Popiežiaus vizitui Lietuvoje ruošiuosi ir aš. Štai ką tik baigiau internete pildyti specialią anketą skirtą žiniasklaidos atstovams. Tačiau šiandien prasidėjo ir internetinė registracija kiekvienam šalies gyventojui, kuris nori savo akimis pamatyti į Lietuvą atvyksiantį šventąjį tėvą. Lietuvių norą išvysti popiežių vaizdžiai iliustruoja faktas, kad internetinė registracija Vilniuje pasibaigė vos per kelias valandas nuo jos pradžios. Vietų sektoriuose tiesiog nebeliko, tačiau žmonės raminami. Netgi jeigu jums pritrūks kvietimų ir nebegalėsit užsiregistruoti į šitą jaunimo susitikimą, vis tiek ateikit, nes sektoriai yra padalinti tik tai katedros aikštės centre. Aplinkui, gatvėse ir prieigose tikrai bus galima ir pamatyti šventąjį tėvą ir išgirsti. Kalbant apie Kauno santaką, tai nebejojam, kad tikrai tilps visi. Tai kviečiam į visus susitikimus ateiti visus žmonės ir ateiti, negalvojant apie tai, kad čia bus daugybė žmonių, bet ateiti susitikti su šventuoju tėvu, išgirsti, ką jis mums pasakys. Skaičiuojama, kad Kaune į popiežiaus laikomas mišes iš anksto užsiregistravo 60 tūkstančių gyventojų, o vietų numatyta net 100 tūkstančių. Sostinės katedros aikštėje vyksiančiame susitikime su jaunimu žiūrovams numatyta daugiau nei 23 tūkstančiai vietų, o užsiregistravusiųjų iki šios dienos buvo daugiau nei 13 tūkstančių. Be to planuojama objektuose įrengti ir papildomus sektorius. Kas neturės galimybės iš arti pamatyti, pamatys iš toliau. Pamatys jį pravažiuojantį papamobiliu, pamatys aikštėje, kai jisai važiuos iš Kauno kurijos į Kauno katedrą, Rotušės aikštėje bus galima pamatyti. Tam pačiam Vilniui bus daugybė dar kitų vietų, kur jį galima bus pamatyti. Tai yra Daukanto aikštėje, Lukiškio aikštėje, sekmadienį. Čia toj prie jaunimo susitikimo irgi stebėti iš gatvių, nes gatvės tikrai bus uždarytos. Tai kviečiam visus. Dalis žmonių dar net nesiregistruoja, sako apsispręsiantis vėliau, ar eiti į susitikimą su šventuoju tėvu. Kol kas dar planų neturim, matysim. O šiaip įdomu būtų? Be abejo. Be abejo. Kodėl? Kodėl manau, kad tai vis tik tai, na, neįlynis įvykis. Iš tikrųjų, tiek kaip sakyti, tiek Lietuvai, tiek visai katalikų bendruomeniai, ypač turint omeny popiežių, šitą popiežių, kuris, nu, nėra toks labai didelis keliautojas ir šaumenas. Aš tai irgi, nežinau, jeigu suplanuosim su draugais, tai gal ir atvažiuosim. Visai nieko gal būtų pamatyti. Nu, čia tikinčių reikalas iš tikrųjų, kuriem tai svarbu, tai tie ir važiuoja. Svarbu dvasiškai, todėl, kad mes labai nudvasėjom visi. Supratau. Todėl reikia pasisemti tokių dvasiškų jėgų. Būtų įdomu pamatyti, vat, popiežių Lietuvoje. Būtų įdomu, jo. Savo akim vis tiek šalia. Pats tikintis esat? Nu, nelabai, bet vis tiek įdomu pamatyti. Žinoma, mes žiūrėsime per televiziją, galbūt pakalbėsime su vaikais apie popiežiaus svarbą, bet nesu tikra, kad eisime pažiūrėti gyvai. Man gali būti pernelyg daug žmonių. Po vizito Lietuvoje pirmadienį popiežius keliaus į Latviją, ten paskelbta nedarbo diena. Jis labai svarbus žmogus pasaulyje ir labai gerai, kad toks asmuo atvyksta į Baltijos šalis. Tai parodo mūsų šalių svarbą. Šita proga iš tikrųjų ir yra toks popiežiaus Pranciškaus ėjimas į pakraščius. Neturėtume mes savęs traktuoti tiesiog Europos Sąjungos pakraščių, bet tai yra ta šalis, kuri argentiniečiui popiežiui gyvenančiam Romoje, Vatikane, yra pakankamai tolima. Tai jo pasirinkimas atvažiuoti į mūsų šalį tikriausiai reiškia, kad jis tikrai nori pamatyti šito šalies žmonės. Tai nėra kvietimas tik katalikam. Tai yra kvietimas visiems Lietuvos žmonėms, nesvarbu, kokio jo tikėjimo būtų. Popiežiaus vizitui ruošiasi ir tarnybos. Neatskleidžiama, kiek bus pasitelkta pareigūnų, užtikrinant tiek popiežiaus, tiek ir žmonių saugumą, tačiau teigiama, kad jų bus tiek, kiek reikės. Popiežiaus vizitui Lietuva planuoja skirti apie 2 milijonus eurų. Yra įvairios zonos, kuriuose bus ir daugiau, kuriuose bus, aišku, ir juostos, kuriuose bus ir tvoros sudėliotos, kad paskirstyti geriau srautus, bet mes situaciją vertiname kiekvieną dieną. Praktiškai štai va, šiandien žinau, kad buvo registracija praktiškai buvo užpildyta, tai tikrai žmonių susidomėjimas šito vizitu yra labai didelis. Tai matote, laiko dar labai daug. Schemos ir planai ir visi maršrutai yra praktiškai suderinti jau ir mūsų pareigūnų ir su Vatikano pareigūnais. Popiežius Lietuvoje lankysis rugsėjo 22-23 dienomis. Nakvoti jis ketina, kaip teigiama, savo namuose, Vatikano atstovybėje Antakalnyje, Vilniuje. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.